Aš atvažiavau iš Zarasų rajono, Dusetų, ir ten turėjau balių. Buvo mano tėvo 50-metis. Buvom išsinuoję pirtį prie Ūdros urvo. Gaudžiau. Apie ką aš ten? Ūdros urva. Ūdros. Ai, ūdra didelė buvo. Gaudėm ūdrą su tinklu. Kaproninis geras tinklas buvo. Bet nepagavom. Todėl išėjom išgert biškį pasukų kefyro, nes jau prieš tai buvom išgedę, o pasuko, sako, padeda ūdras gaudyti. Nu ir žinot, išgeriam, akis ašaroja, iki šiol ašaroja. Ir ūdra pabėgo vėl. Nu ir taip gavos, kad nieko nebeatsimenu po to. Nu tai va, aš esu Juozas, dirbu čili padavėju Klaipėdoj, o Zarasuose, kaip sakiau, mano tėvas gyvena, Zarasų rajone Dusetose. Nu ir švenčiau ten balių 50-metį. Prie Ūdros urvo. Tėvo. Ne tėvo, Ūdros. Sakiau? Ai. Ūdros urvo. Nu ir ką? Ai. Šitą kompą pirkau, bet neveikia. Nerandu lizdą laido. Tai gal, sakau, atsirastų kokia bendro likimo draugė ir mes gal kartu kaip išspręstume šią problemą. Va. Nu ir dar šitą. Va. Kur aš tai? Nu tai va, ta ūdra didelė buvo. Va. Nu tai aš myliu vaikus. Vaikai mūsų ateity, žinokit. Ir ką? Vaikus myliu. Vieną labai mylėjau, bet pabėgo. Jis apkabinu, jis mane muša. Nu tai išeis jau, man reikia kompiuterį gražiai, nes neveikia jis muša. Sakėt, daug čia ramų kokį tai. Nu einu, viso gero. Ačiū. Viso. Greit žmoną gausiu? Greit. Greit? Nu gerai. Nu tai